Pirmasis epizodas. Kodėl žaidėjas pašalintas iš aikštelės? Ryto krepšininkas Mindaugas Girdžiūnas pašokęs metą tritaškį ir nusileidęs griūvą. Nors kontakto su gynėju nėra. Teisėjas atitinkamų gestų parodo, kad tai vaidyba. Žaidimas vyksta toliau ir dabar jau savo baudos aikštelėje Girdžiūnas vėl krenta ant grindų, imituodamas puolančio Igno Vaitkaus pražangą. Puolėjas šiek tiek stumtelėjo Girdžiūną, tačiau šio žaidėjo reakcija neadekvati. Kontaktas perdėtai sureikšmintas, tikintis pražangos puolime. Kadangi tai pakartotinis vaidybos atvejis, Girdžiūnui skiriama techninė pražanga, nepaisant to, kad dėl tebesitęsiančios žaidimo fazės komanda ir jos treneris negalėjo būti įspėti. Šiose rungtynėse Girdžiūnas jau buvo nubaustas nesportinę pražangą, o pagal taisyklės žaidėjas vienose rungtynėse nubaustas dviejomis techninėmis arba dviejomis nesportinėmis, arba viena techninė ir viena nesportinė pražangomis, toms rungtynėms yra diskvalifikuojamas. Antrasis epizodas. Kodėl įskaitytas metimas ir dar skirti baudos metimai? Atlikdamas derinį, Mindaugas Girdžiūnas apibėga užtvarą, gauna kamuolį ir meta į krepšį. Tuo pat metu besiginančiam Mariui Runkauskui fiksuojama pražanga už užtvarą stačiusio Eimanto Bendžiaus truktelėjimą rankomis. Teisėjai nėra tikri, ar prasižengta jau metimo fazei prasidėjus, todėl pagal LKL taisykles jie gali pasinaudoti skubaus pakartojimo peržiūros sistema, ką jie ir padaro. Įsitikinę, kad besiginanti komanda prasižengė jau metimo metu, teisėjai įskaito Girdžiūno metimą, o už Runkausko pražangą gynyboje Bendžius mes du baudų metimus, nes Juventus komanda jau buvo surinkusi 4 pražangas. Trečiasis epizodas. Ar teisingai nefiksuota pražanga? Ryto komandai atkovojus kamuolį, Tu Holloway skuba į greitą puolimą. Bandydamas jį sustabdyti, iš šono atbėga Šenonas Skotas ir rankomis bando sulaikyti puolėją per liemenį. Šioje situacijoje nematyti Skoto pastangų legaliai gintis, o tik bandymas sustabdyti greitą ataką, kas atitinka nesportinės pražangos kriterijus. Teisėjai užfiksavę pražangą Skotui galėtų pasinaudoti skubaus pakartojimo peržiūros sistema, kad įsitikintų, ar pražanga paprasta ar nesportinė, nes epizodas sudėtingas. Kontakto ignoravimas šiuo atveju neteisingas sprendimas. Ketvirtasis epizodas. Pražanga gynyboje ar puolime. Su kamuoliu ryto krepšio link veržėsi Žygimantas Kučas, jam kelią pastoja Arnas Butkevičius ir po susidūrimo abu krenta ant žemės. Televiziniame pakartojime, kur situacija rodoma nuo galinės linijos, matyti, kad Butkevičius dar nespėja užimti legalios gynybinės pozicijos, juda ir kairių kelių kabina varžovą. Tai gynėjo pražanga, blokavimas ir tinkamas teisėjų situacijos įvertinimas. Penktasis epizodas. Kodėl neįskaitytas metimas? Baigęs driblingą, Julius Jucikas šoka krepšio link ir meta, susidurdamas su Cameronu Bairstow. Jei gynėjas būtų pusratyje po krepšių, tai pašokusiam puolėjui įsirėžimo pražanga nebūtų fiksuojama. Šiuo atveju abi legalią gynybinę poziciją užsiėmusio Bairstow kojos už pusračio, tad Jucikui pražanga puolime užfiksuota teisingai. Metimas būtų įskaitytas, jei kamuolys būtų išmestas iki susidūrimo. Šiuo atveju kamuolys susidūrimo metu dar buvo puolėjo rankose, tad neįskaityti metimo teisingas sprendimas. Šeštasis epizodas. Kodėl skirta nesportinė pražanga? Patikėjęs apgaulingu Pauliaus Petrilevičiaus judesiu, Martynas Sajus pašoka ir leisdamasis sugriebė puolėją už dešinės rankos bei tempė jį žūtbūt, stengdamasis neleisti pelnyti taškų. Į orą pašokė suklaidintas žaidėjas, stengdamasis apsaugoti save ir varžovą nuo traumų, gali atsiremti jį rankomis, tuo sušvelnindamas susidūrimą. Tokiu atveju jis būtų baudžiamas paprasta pražanga. Tačiau jei puolėjas griebiamas, tempiamas už rankų ar kaklo, stumiamas, kad tik neįmestų, tada jam skiriama nesportinė pražanga. Sušvilpę pražangą teisėjai bet kuriuo rungtynių metu gali pasinaudoti skubaus pakartojimo peržiūros sistema, kad pražanga sugriežtintų ar sušvelnintų. Po peržiūros Sajų ir buvo skirta nesportinė pražanga.